Trenerė, jūsų nuomonė apie laimėtas rungtynes? Sveikinimai savo komandą su pergale. Smagu, kad laimėjom. Irgi, aišku, rungtynės galbūt tas skirtumas neparodo pačių rungtynių, kadangi tikrai buvo įtemptos, o skirtumas gale buvo gan didokas, bet buvo nemažai problemų. Pirmoji pusė ar ne, turėjom nemažai problemų gynyboj, polime su situacijų išnaudojimu ir taip toliau realizacija, bet džiaugiuosi tuo, kad merginos galbūt išgirdo, ką norėjau pasakyti per ilgą pertrauką ir tikrai antroji pusė padarėm kardinales permainas tam tikrose dalykuose ir dėl to tikrai džiaugiuosi, nes turėjom daug problemų su atkovotais kamuoliais, juos susitvarkėm, kažkiek pagerėjo metimų realizacija, gynyboj pati energija, nes mes daug ką gynyboj darome taktiškai neblogai, bet esmė yra tokia, kad mes tą darydami dažnai neparodom savo maksimalios energijos ir taip varžovom palengvinam darbą polime, tai tą dalyką susitvarkėm tikrai smagu, o toliau ruošiamės kitom rungtynėm, to turėsim per traukėlę šventinę ir ten bus gera proga šiek tiek pasilsėti ir taisyti visas savo problemas toliau. O šiaip sakau, tikrai smagu, kad laimėjom ir žiūrim į priekį. Trenerė, ar šimet keisitės dovanom ir ką ištraukėte? Dovanom dėja nesikeisim, bet kažkokį kalėdinį vakarėlį tikriausiai turėsim. Ką treneris akcentavo prieš šias rungtynes? Vėlgi varžovės atvažiavo iš Vilniaus po stipriai pralaimėtų rungtynių ir turbūt pirmiausia nusiteikimas, aš ir atsakiau į klausimą turbūt. Taip, svarbiausia buvo nusiteikimas ir svarbiausia buvo nenusileisti energiją joms, nes jos turėjo išvykas ilgas ir vakar, tiek šiandien varžybus vakar, visas žaidėjos nelabai rotuojasi pas jas, žaidžia daugiau negu 30 minučių, po 30 minučių, tai mes turėjom tikrai nenusileisti energiją, nes mes turėtumėm būti tiesiog šviežesnės šiandien. Coach, please your few sentences about last game. Hard game. We knew it will be really hard because it's second game in the row in 2 days. And I think we prepared really well in the first half. We did good job, but we don't have so many substitutions. And in the end, like in last 5 minutes, we lost, I think, 14 points, like, and made only 4. So, and didn't get rebounds because in the first half we were really like leading with rebounding, and in the end they got the offense rebound rebounds and got 2 times more and made some 3-pointers what killed us.